treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Nu, geras komentaras bus, nes kontroliavom visas rungtynes, keturis kelnius, visus juos laimėjom. Džiaugiuosi vyrais, kad po 15 dienų pertraukos atėjo su labai geru požiūriu, labai gera energija. Labai esu patenkintas, kad mes susitvarkėm su jų lyderiais visais. Taip pat esu patenkintas Vaido ir Tainerio sugrįžimu. Jiems reikėjo to, tų minučių šiandien, kad pajaustų. Turiu daug kredito atiduot savo trenerių štabui, kurie darbavosi per tuos FIBA langus. Tikrai, kai sugrįžau, komanda jautėsi, kad labai alkana, labai ištroškė tų rungtynių, labai tokie, kaip pasakyti lietuviškai, competitive. Šiandien mes nebuvom arogantiški ir buvom paprasti ir alkani, dėl to pasiekoj mes pelnytą pergalę laimėjom, manau ir žiūrovom patiko mūsų žaidimo stilius. Kaip galima įvertinti būtent Kariniausko ir Laisnerio pirmus pasirodymus, abu gana solidžiai atrodo žaidimai? Teigiamai, abu du įnešė energijos ir iš vis kiekvienas žaidėjas šiandien nuo solo pakilęs, jie įnešė savo energiją ir mes džiaugiamės ir jau rytiniai treniruotėj, kad turim pagaliau pilną rotaciją. Pilną komandos sudėti ir mes norėjom viens kitą papildyti energiją. Ir tiek Vaidas, tiek Taneris tikrai teigiamai sugrįžo. Arnas Butkevičius pradėjo rungtynės 5 iš 5 pataikydamas tritaškius. Kaip vertinat jo pasirodymą ir ar dažnai mato treniruotėse, kad susimestų viską, ką meta? Arnas yra labai geras metikas ir vienose rungtynėse jis juos sumes, kitose nesumes. Vienose rungtynėse kamuolys nukeliaus pas vienos pozicijos žaidėjus, kitose rungtynėse pas kitos pozicijos žaidėjus. Čia yra komanda. Ir mes to nesureikšminam, kurią dieną kam atkeliavo kamuolys. Šiandien atkeliavo Arnui, jisai mest gali. Jeigu varžovai nuo jo rizikuoja, tai čia yra jų problema. Ir tai mūsų tikrai nestebina, kad jis įmetė... Kiek čia sakėt, iš 5-5, iš 6-5. O kalbant apie varžovų tritaškius, šiandien mažai įsimetė 12, pataikė tik 2, ar tai jūsų gynybos nuopelnas? Akcentavot kažkaip, kad galima išvengti varžovų tolimų metimų, nors yra pataikančių žaidėjų ir gailius? Tiesiog sekėm gynybinį planą, labai žaidėjai buvo susikoncentravę į tą vadinamą skautinimo reportą. Ir į pastabas iš pirmų rungtynių, nes jau mes su jais žaidžiam antrą kartą ir pasikartosiu, kad tikrai padarė žaidėjai gynyboje didelį darbą, susitvarkė su savo gynybinėmis atsakomybėmis ir dėl to gavo kreditų polime. Šiaip tokios solidžios rungtynės, bet gana banguotos, turėjo ir plus 18, varžovai sugebėjo prisivyti beveik iki 10, po to vėl šovė į priekį. Kuo aiškina tą bangavimą ir kiek jūs tai netenkina, ar viskas gerai? Nu... Nepykit, bet aš nesutinku, kad mes bangavom, nes mes laimėjom 4 kėlinius visus. O tenai, kad... Nežinau. Nebuvo tokio, kad jie ten 10-0 kažkur eitų, ar 15-1. Nebuvo to. Šiandien mes tų bangavimų išvengėm ir mane tas labai, labai teigiamai nuteikė, nes turint omeny, kad mes 15 dienų nežaidėm. Treneri, kalbant apie tos sugrįžtančius krepšininkus ir apie Maurice Andurą, jis buvo kviestas trumpam laikui. Kokia yra situacija su jo, kiek jis dar bus komandai, matom, kad jis gerai įsibėgėja ir kiek jis dar bus komandai? Labai paprastai mes vertinam jo situaciją. Aš neturiu jokių naujienų apie jį, tai mes vadinam jokių naujienų, yra geros naujienos. Jeigu mes kažkokių naujienų turėtume, mes žinom, kad jau jisai tada jau pradėtų krautis lagaminus. Bet šiam momentui jokių mes net užuominų neturim ir šiam momentui jis yra pilnateisis mūsų komandos narys. Tai gali būt, kad netrumpam laikotarpį jis lieka? Visaip gali būt, bet mes esam pasiruošę viskam. Gal taip atsakysiu šitą klausimą. Kalbant apie Martyną Pacevičių ir tada susijant jo situaciją su Arnas Damavičius gaus daugiau laiko dublerinį komandoje. Ar yra kažkai sprendimai su Martynu Pacevičiu, ar jisai gaus tas mažas minutės, ar galbūt skolinsis kažkur kitur jį? Kol kas naudojamės jį kaip pilnateisį komandos narį ir tas sprendimas pasilieka toks pats. O skolimų dar tokių mes minčių neturim. O treneris Džervis situacija kokia yra šiuo metu? Džervis skaičiuoja jisai rankų pirštais, kiek jam dienų lieka, tai kol kas dviejų rankų neužtenka, trijų rankų neužtenka, žodžiu 49 jisai šiandien suskaičiavo, dienos liko, tai kažkaip jis ten turi tą matematiką su daktarais apsiskaičiavęs, kažkur gal sausio vidury pradės turbūt su kontaktu, jau rimčiau ir maždaug aš spėjau į rungtynės, taip, jeigu labai pozityviai žiūrėt, tai jisai turėtų grįžti vasario mėnesį.
Turint omeny, kaip jisai dabar sunkiai dirba, kaip jisai, kaip pasakyti, prakaituoja ir jisai sugrįž pakankamai geros fizinės formos. Jisai turbūt sugrįž geresnės fizinės formos, negu jis atvyko po vasaros. Vasarą jis greičiausiai nieko nedarė. Dabar jisai kiekvieną dieną juda, dažniausiai po du kartus per dieną, tai žiūrėsim. Jeigu Červis grįžta, Morisas lieka, tai matot visus aikštėje, įmanoma juos kažkaip... Čia yra gera problema. Treneriams tai yra gera problema ir manau, tą sustvarkysim. Galbūt LKL rungtynėse tokiu atveju mes kažkurį žaidėjo netgi pailsintume. Ačiū, treneri. Ačiū. Tai, treneri, pradėkime nuo jūsų komentaro per rungtynės. Nu ką, sunkios mūsų varžybos šiandien buvo. Po 3 savaičių pertraukos ruošėmės, tengiamės. Išmušo tas iš vėžių jų agresyvumas, energingumas. Gerai keitėsi jie, nedavė lengvai priimti kamuolių, o jeigu priimdavom, neten išsipasuodavom, kažkiek strigome polime labiau. Ir aišku, gynyba, jie kai gerai susigina, jie į greitą užpolę, gerai pataikė šiandien 13 tritaškių iš 31, o mes silpnai iš 12-2 ir aišku, 10 pramestų baudų. Prieš tokią komandą žaidžiant reikia geriau polime. Tas jūsų tritaškių pataikymas, kur matot pagrindinę priežastį šiandien? Ir mažai išmetėt turėjote? Mažai išmetėm dėl to, kad jie keitėsi, vedėm į vidų, ėjo dvejai, turėjom išsimeisti ant tritaškių linijos, bet tai pasuodavo į vidų, tai neišėdavo iš visų pasuoti. Kalbant apie gynybą, ar buvo rizikuojama, tarkim, su Butkevičium, Karniauskui susimėtė jie metimus? Ne, su Butkevičium nebuvo, šiandien jam jo diena 6-5 tritaškiai ant rotacijos, ant susikeitimų ten, kur ėjome pagalbą, bet tai nebuvo iš vieną tritaškį gavome iš strong side'o. Kol kas 2 pergalės, kur matot didžiausias tas priežastis, kodėl tik tiek pavyko iškovoti ir kiek lemia tas tvarkaraštis, kur gan sudėtingas? Nu, čia gali teisintis kiek tik nori, iš tikrųjų laukiam tų varžybų su tais varžovais, kuriais galime žaisti iš tikrųjų, nes antrą ratą pradedam, dar nesužaidę pirmo ratą iš tikrųjų varžybų visų. Ir jau po 2 kartus su Lietkabeliu surytų jau sužaidė Žalgiris. Laukiam ten, kada bus su Jonava buvo nukeltos, su Dzūkija nukeltos visos tos varžybos. Aišku, tai kerta kažkiek ir psichologiškai, bet stengiamės, dirbam, stengiamės nereaguoti į tai, kiek išeis, tai bus. Galbūt, trenerė, apie keli žaidėjus, apie Isaac Bonton, kuris dabar ir jis jau išvyko? Jis susirgo. Kiek, kuriam laiku išskirti? Šiandien ryte parašė, kad susirgo, tai nežinom, kiek čia bus. Kiek apskritai esate patenkintas jo įsiliejimo į komandą ir jo to pirmais žingsnis Europoje? Nu, nieko, sunkiai jam pakol kas sekasi, einam, adaptuojasi, žiūrėsim, kaip čia bus. Kalbant apie Domą Sidarevičių, buvo rugsėjai skelbto, kad jis nežais apie 6-8 savaitės. Kokia yra dabar reabilitacijos ta situacija? Jo, jis pradėjo sportuoti kažkiek ir bandom, kad ant sausio mėnesio turėtų grįžti, bet iš tikrųjų ten tokia situacija, kad turi pabandyti aikštelį išbėgti, tada tiksliau žinosim. O čia kažkokie, nežinau, tie padariniai traumas, kad buvo, taip įsitėsė tas reabilitacijos periodas? Ne, tai normalu, tokia trauma, tai kaulų lūžis, ten pėdos, tai yra varžtas įdėtas, nu tai ten yra ilgiau ta reabilitacija kažkiek. Ačiū.